Как месите с коне порошта? Матока с коне, и на пятну. Гражу тебя лабас. Чела. Крикец. Нежинок, кур тас Валюс. Валюс меня уж блокавал. Сакė, если не почульсю шиам Валюй, то он меня не отблокос никогда в гyvenime. Кур тас Валюс. Из кур аж галю знать? Клаусуй. Похуй, ты дек ant to Валюс. Кас jis to? Пах. Ну jo. Jis ne niek. Tikrai, blendo. Tai va, kas jis tie toks? Už tokius bazarus, tai... Balius šmalius. Linkėjimai jau tai, ačiū brundukė. Aš nepykstu, kaip yra, tam yra. Aš neimu į galvą. Bet jis, jeigu tau tai pasakė tokius dalykus, tai jis yra nesveikas. Patiesiai švies. Nu ką pat... Nu jo, gali būt, kad nesveikų yra, tikrai žinok. Tako gydos. Jo, nesveikas. Čia daug yra, žinok, tik tokia nesveikų daug yra žmonių. Nesveikų labai daug yra. Tokius ligonius, tai kai šneka, tai netos pakraipos. Nu jo, tikrai. Ačiū, Deividai, ačiū. Jo, tikrai, žinok, nesveikų daug yra. Va, tai jisai va. Tatas. Būtų man tokius žmonės sakęs. Tai, iš vis va, tai nėra ką šimtėti. Tau jau... Ačiū, ačiū. Ačiū. Tokius žodžius. Jo, tai... Ačiū. Turi būti nenormalus žmogus su...